Oi, ten maskatuoja, jau greit kris visas jau. Ištraukiu už pakaušio, pažiūrėjus. Vienas nulūžo. Bet čia visas yra gerai. Kodėl sakau gerai? Nes aš nesitikėjau, kad ten tiek ilgai laikysis mūsų mechanizmas. Ir jau kadangi pradėjęs sparnuotę skridinėt, ne šiandien aišku, išsivešiu šį ir pasidarysiu normalų su generatoriu, nes pasirodo viskas čia veikia ir bus gerai. O nulūžo iš rato pačio. Tai ratas yra senas, žinai, vis tiek pasivylino, matos, kad taip atplyšo iš skardos pačios. Pam, šitoje vietoje šiandien. Ir žiūrėk, kiek tik buvo prisektas. Buliuot iš protėjus. O jėzus. Dabar, kai vieno trūksis iš visą, jisai maskatuoja. Tai mes turim minusą laukę, ne? Tuoj pasakysiu. Miška ant ležuvo. Ir šiandien varysim mes su detektoriu paieškoti dalykų. Į mišką važiuosim, į tėvo gimtinę, vėl įlysim į mišką. Kol dar žemė pakankamai nėra sudžiuvus, noriu dar šiemet dar prasėti kelius kartus su detektoriu paieškoti kokių nors gerybių, žinai. Tai manau, kad einam, pasiimsim detektorių ir važiuosim iki mišką, ne? Pas mane buvo atvažiavę svečių, gaila manęs pačio nebuvo, bet žmogus važiavo iš Šiaulių pusės, pro Panevėžio pusės, kalvis pasirodė. Jis prašė, sako, blemba, tipo, važiuoju iki Anykščio, norėčiau kažką apžiūrėti, ką rekomenduoju. O gal galėčiau atvažiuoti ūkį apžiūrėti, žinai. Žiūr, blėt, važiuoja galvoj, negi man gaila, žinai. Tai atvažiavo žmogus, plius jis yra kalvis, atvežė man reples, dovanų, metalo, bam, kad galėčiau liežuvį melagiui, Landsbergį ištemti ir su priekolu, su kūju, primušti. Dar visokių tipsų pasakė, ką reiktų padaryti, žinai. Sakė, kad reiktų sumažinti, žinai, diametrą orui. Skilutė prasidėjo, kad būtų labai koncentracija didžiulė oro ir tu galėtų metalą įkaitinti iki baltumą. Tip Artūro Arlausko akis išsipūtusios, kai išsakė, mes jiems į dantis įkišim, kad parašų uždėdo, kad tokio baltų metalas būtų ir kaip plaktum, nesakė, net taškytųsi viską, žinai. Ir dar atvežė akmens anglių, kurios reikės irgi užkurti ir pasimėginsim su jais, kaip kuriuose. Tai ačiū Audriui pavasarį, kad atvežėt dovanių. O kiti, kurie jau norėsit atvažiuoti, jau reiks bilietus pirkti jau. Propeleris tai matau jau, sugluž dabar greit. Dabar kai vieną dantuką nėra, tai išsibalansuosi, išsimaskatuosi ir iškrisinai. Čia kaip būtum be vieną dančių, iškart žandikulis į tą pusę. Dėl ko babučių, pavyzdžiui, veidai būna tokie įdubę. Dabar jūs pasakyti, net neįdomi informacija visai. Dėl to, kad danties neturi, tiesiog tada kaulas auga ir tas mažė ir tas užsyrė čia visas tas smakras ir būna, kad užlipi ant veido veik. Na tai ką darysi su propeleriu tada? Nusardysiu, pasidarysiu medinį, kad nebūtų jokio metalo dalyko. Žinai, metalas jis įsiekis, žinai, pabiškit, pam ir nuplyšta. O iš medžio padarysi, pačios tos sparnus naudosim tos pačios, žinai. Bet patį centrą padarysi medinį, išcentruosi, afigenai, išsifrazuosi, prispirsi įrankį. Tiek daug idėjų turiu, kad nežinau, ar įgyvendinsi, bet taip, tokie planai mano yra, žinai. Pasidarysiu ir po to įdėsiu generatorių ir iš tikrųjų mėginsim elektrą jiems, žinai. Žiūrėk, su nagais, kaip man atkas šitaip įeina į vidų? Tėvus su nagais tokiais, ar donus su tokiais nagais, daniukas eina į vidų. Detektorius, ginklą nefilmuok. Šį kartą jau čimsim nemažiuką kasą, pasimsim normalų fiskarinį, žinai, bet gal ir mažiuką įsimestą, vdruką, ne, prisireiks. Tai gerai, ką mes tikėmės šiandien iškasti iš miško. Nenoriu bombų jokių, blėt, man kaip nejaukų bombą, ką žino. Norėčiau pinigai iškas. Šiaip eisim į tą vietą, kur mano senelis sudegė. Tai gal ištrauksim galvą. Auksinį dantį ką? Auksinį dantį. Sakės be dantų, jam buvo paradantozė. Nes jeigu būtų turėjęs, jeigu dabar būtų troškūnas karsas iš kapotų, blėt, su pikaks. Tai mes ten, kur važiuojam, ten anksčiau nebuvo miško, ne? Toj vietai buvo tiesiog arimas ir kelias buvo, kur važiuojam dabar. Nu, apskritai, žinai, nieko nebuvo. Čia prieš milijoną, čia buvo dinozaurai vaikščiai. Ten miška nebuvo. Buvo ta kelias, nes mūsų senelis, blėt, nemiegojusi miškio, kas durnus, na, miška miega. Ant pievos miegojo tiesiog, žinai, ten sudegė, ant pievos jisai. Ai, tu nužudėgi, aš sakyčiau. Nežinau, ten yra visų konspiracijų, aš nežinau, kurie ten iš tikrųjų yra. Pats nesaičiu, ne pats nemirėte savo mirtim. Bet sakė, galvo nudegė. Žiūrėk dabar, aš miegu, girtas man galvo dega. Ar neatsikelčiu galvojat? Žaisim on hot funkcijas, aš kažkaip ją labiausiai atkalęs esu. Aišku, jau biški būsiu pamiršęs. Garsas bus geras. Kažkas yra, kasam po kastuvo. Nėra, dinga. Kur dinga? Buvo ką tik. Tai gerai, garsas geras, ne? Gerai girdėsiu žmonėm. Sutvarkiau jau, aną kad buvo, kad ten jau per tylu, neįdomu, žinai. Aš norėčiau ras peilį grybautojų. Tikrai įmanoma ras būt. Bet jeigu eitume palie pat kraštą mišką, žinai, didesnis šansas, kad kažką rastume, nes ten gali būt primesta būtų žmonių, kurie sėdėjo prie miško, gėrė, žinai, ir iš kišenės iškryto. Kamštukai. Blet, kol kas labai, labai tylu, žinau. Tai dabar bus įdomu, žinau, dėl ko, nes, tipo, kai labai tylo, vienas garsas mus labai sudomis. Kažkas gyry labai. Senelė galvo. Ne, reikia viškai atsikas, žinosim, kas čia. Gerai.
Bliamo, bet nerodo jokio dažnio, žinok. Galime būti, kad uždirbsim labai daug milijonų. Kaip šuo reik uostyt. Nul, vis šrodo. Čia kažkoks... Gali būti tiesiog kažkoks akmenukas, žinai. Šratuką gabaliukas. O tik šratus blogai rodo? Ne, nu taip, žinai, gal mažiukas, mažiukas. Jis švino gabaliukas, jeigu čia medžioja kažkas. Tankis didžiulis jo, a mažiukas kruplytė. Kaip tu jį atrasi, žinai? Gali būti tiesiog nušauti senelio kulką galvą, žinai. Nu, kulką galvą. Gal rasim, kas nužudė mūsų senelį. Arba kulkų rasim, kas galėjo nužudyti mūsų senelį. Arba rielkas butelį, kas iš tikrųjų nužudė mūsų senelį. Kažkur čia, žinai. O, saujį. Saujį turiu. Kažkur saujį buvo. Ne, čia jau čia, sakau, per mažas dalykas. Paliekam šitą? Ne, man dabar labai įdomu. Nu įdomu, įdomu, bet tai... Rada vienas, tai reiškia šiukšlė, žinau. Ne, užkasam šitą skilę ir einam toliau. Čia, nu, davė biškį pasižaidimą, žinai. Prisimint, kad reikia nekas visų šūdų. Ieškam toliau pinigų. $85. Ką reiškia? Reiškia kasam. Koks materialas? Nepasakysiu, aiškumo nėra. Manau, kad biškį per giliai. Tuoj biškį atsikasam, pasižiūrim. Žiūrėk, kad nebūtų čia lodurių šiukšlynas koksai paliktas, žinai, padarytas. Reikia pruškės man ant rankas, ar ne? Blet, jeigu bomba. Bet kaip pasakai, kad bomba, aš šitą ką noriu atsitraukti iš kartų. Jo, atsitraukit, geriau paimtum vaizdą. Svarbu, kad video išeitų. Ne, jeigu susproksit tikrai, prašyčiau, kad sumontuot. Ne, neprašyčiau, bet reikėtų sumontuot jau, žinai, stiek paskutinį atodis. Tai reikėtų sumontuot ką? Pohai, demonetizą gaučiau. Demonetizas rūpinas. Bum, sprogimas. Žiūrim, ką turim. O, o, o. Auksas? Auksinis kažkoks. Auksas? Auksas. Šnapso butelio korka senų laikų. Manau, kad šiandien Vilnius parašyta. Pasimsim šitą, nuvešim Vilnius, kur jam vietą gražinsim, išpilsim prie Seimą. Ką čia man prižiūrė šiukšlė, čia ne Vilnius, čia traškūnų kraštas, kažkur čia atsirado. Bet paimsiu šitą šiukšlę, jau gais kiti detektorininkai, kad nesikeiktų. Kamštelis rastas. Reiškia, kol kas sėkmingai viskas vyksta. Bet ir gali būti korka, žinau. Aš čia labai patogu atsiremti ir gerti. Nu, aš jau atsiremišiu, blėtą pagerčiau. Nu, čia labai chaotiškas, net nerašo dažnį, bet čia labai chaotas. Gali būti cigarečių pakelio... Folija? Folija, galimai. Aš spėjau, kažkas tokia, žinai. Čia kažkur. Va. Kas čia yra? Kas čia, va. Jau čia kažkoks, žinai, mano numeracijas, kažkoks aliminis šūdas. Kai užspaus kokį plaidam, arba ant duonos kepalą. Ta, jau čia jo. Batoną, kai užspaudžia batoniuką, žinai. Jo, jo. Tai tas abas. Šiukšlių ieškotai. Auksas? Blet, gali būti, kad auksas. Arba kamštelis, arba turim pinigų. Tai, viškai prakapsim su kojom. Kreivė gražė. Gylį patikrinam. Arti, čia labai arti turim. Pirmą pasižiūrėsiu su pinpointeriu, gal netipo nereiks kast. Turim auksą. Auksas žyba, ne? Aha. Auksas žyba. Vilniaus auksas? Jo, bus Vilniaus auksas vėl. Bet turi kas tokis, nes galima ir iškas iš tikrųjų tikrą auksą, žinai, šveicariškų, blei. Pasirodo kartas tik tai kamštelį. Kol kas žinom žmonių poreikį iš tos vietos. Čia galim išsiaiškinti žmonių istoriją iš anksčiau. Taip, mats, kad taip, o anksčiau tiek daug dirbdavom, kad vienu butelį per dieną nuspirdavom. Blės, čia patrojau, matau, kad čia kas 10 metrų, blės, po butelį išmestą jau. Blečia, jau čia tiekas. Pasižiūrim. Čia gali būti ir dylis metalo gavos. Nu, šiai koks agregatas, žinai.
Kažkai man atrodo, aliminio bus drata kokia. Ai, ne, kažkoks kaž... Ble, kažkur matytas daiktas, toj pasakys. Kažkur matytas, ble. Dabar galvoj. Žinai ko? Betonėlė užpaudėjęs. Nu, metalą gavo. Nu jo, bitonėlės. Gerai, bet jau kasam pabiškį įdomesnius daiktus. Nu įdomus tiek, nu, bleš, žmogus, o bitonėlio šitoje turėjo reiškti kažkada. Po kokius 100 metų žmonės kasinės ras kokios fidget spinners jau. Jo, bleš, fidget spinneriai. Ne, ne, aš manau, kad po kokius 100 metų tiesiog iškas ras kokių reklamų. Turėsi peržiūrėti reklamų iš žemės, kad turėtum iškas pilnai. Nu va, čia tai bus metalo gabalas kažkoksai. O čia va. O čia va. O čia cigarečių pakelis. Kažkaip man taip šviečia. Ne, čia turim ką, žinok. Čia yra pinigai man, čia yra lobis. Pažiūrėk į didumą. Čia jau bus mina. Oi, čia jau būčiau susprogęs, jeigu būtų mina bus. Bet turim tai atsitraukę, ne? Man tai tiesiog, kad objektyvo nesuskaldyti. Kad objektyvo nesuskaldyti. Jo, jo, kojas viskas iš pochai. Bet taip, kas įsprogimą banga. Tai kiek čia kojų nukentėtų. O čia jau galvoju nebėriau to gerą didžiulio sprogimo, kad aš išsitaškyčiau galvoju. Tai tam batai su pakėtinimu, ar ne? Pakėtinimu, jo, jo. Metalinį. Va, iškasiu. Manau, kad kombaina peilio laikiklis, ne? Nu, sunkis metalo gabalas. Ant plūgo kokio nors kažkas. Žiūrėk, yra, matai, anglies, reiškia, čia taip pat degina, gal bandė išdeginti metalui paruožinai. Idėja, kai buvo gal su kokiu plasmasiu kažko, kažkoks vykšurą gal dalis nesizduoja. Žiūrėk, taip, ai, blėt, nudeginsim plasmasį ir pasimsim šitą. O, reik pamiegoti, žinai, ir kaklas sudega. O, manau, kad čia bus visa juosta, tanka vykšrai. Nu, tik kasam, nu, tai reiškia, čia daugiau yra. Kaž... O, jau metalą girdžiu. Jeigu dungsiu kitkasi. Antras. Blia, čia iškasim visų, blia, kolūkino. Dar vienas. Nu, čia nebebus daugiau. Tai va, visus ant šakos įkabinsiu. A. Tikrai aš jau valau mišką jau ką. Tylu, ramu. Nieko nebėra. Tuši. Toks jausmas, kad čia kažkokį peilį laikytų, žinai, kaip, nu, įsida kombainą, bet netikrai net tie, žinai, kur peilį. Nebent, žinai, čia gali būti kukurūzų gal kombainas, mes nesam matę kukurūzų kombainą pats išarti, žinai. Tai gali būti čia tokių, žinai. Linija visiškai tiesi. Turim iškasti ir sužinot. Eik, savo jaučiu auksas bus. Nelabai leidžia, ką, žinok. Nesikas man tai. Nes reikia peržiūrėti reklamą. Kaip matot, aš esu miške. Yra dabar minus kokie 2 laipsniai, minus 1, ne labai šalta žinai, bet vėsų būtų žinai, jeigu būtum su marškiniais, tikrai būtų laukia vėsų, bet vaidu nėra vėsų, kodėl vaidu nėra vėsų, nes aš esu apsivilkęs termo wave rūbus. Iš pradžio man, kada nuo mokyklos laikų nepatikdavo, pavyzdžiui, pėdutės nešiota, ne, nu tikrai kas tai nešias pėdutės, bet pasirodo yra geriausias sprendimas yra apsirengti apatinės kelnes kažkokias ir ant viršaus kitas kelnes sudėti, apatinės kelnes yra termo wave, žiauri šilta, kojinės vienas geriausių dalykų, dėl to nes jau kojam nėra šalta, jeigu batės užšlampa su termo wave produkcija gaunas, kad taip pat tau ta drėgmė vis tiek išeina ir vis tiek tu būsi kad ir šlapęs, bet vis tiek šilta, nes yra viskas padaryta iš mirina vilna, žinai, tai jinai automatiškai leidžia tau taip kūną cirkuliaciją kraujo didina, žinai, ir tau kūnas atrodo, kad visą laiką dirbtų, kaip atominė reakcija tiksliau, ir dėl to esi šiltas. Tai aš esu termovėjo apsirengęs po marškiniais, o man šilta, gera, nei kiek nejaučiu šalčio. Ant kaklo sudėjęs irgi termovėjų. Dabar jau aš jį labai daug nešiu, aš nebuvau dabar išplovęs, tai gal biškį dar išsipūriu, nes yra kepurė. Aфиginai geras. Su šito dalyko aš ir vasarą važinėju, kai būna vėsesnis oras, su motociklu važinėju, bet ir žiemą labai geras dalykas, nes man nepatinka šalikai, jeigu didžiulį šaliką užsidedu, man kažkaip spaudžia smegenis, nors nesusiriš pats, kažkaip man Mariu Pacevičiu pažiūrėti, kaip jis vaikšto, man įdėk nuotraukas, tokį didžiulį šaliką, nu Mariu. Tau reikia būtinai termovėjų produkcijas. Termovėjų tinka labai daug sričių gali apimti. Pavyzdžiui, tu varai slidinėt, tenka slidinėjimui. Tenka tiesiog vaikščioti po lauką, griebti lapam apsirengti, irgi tenka. Čia nėra, kad tiesiog, ai, čia tik tai gali būti žmonės, kurie detektorių nešioja, žinai, tenka ir tam, bet gali ir su motociklu važiuoti, ir važiuoti kur nors prie jūros, pasivaikščioti, kai vėjas pučia. Praktiškai visom pramogom, hobiam, darbui, laisvalaikiui ir sportui. Ir plus dabar, kai dangiai jau eina, pavyzdžiui, kalėdas, žinai, jums bus stresas, ką čia nupirkti mano dovanų, kokį nupirkti kokiam žmogui, nežinau, ką nupirkti, žinai, tu nupirkit reikalingą daiktą. Čia yra kokybiška produkcija, tikrai nepigi produkcija, bet jinai visam gyvenimui praktiškai, nebent žmogus nuvirs
ir tu galėsi persim. Pamatysi, čia po 100 metų termovėjo produkciją galės iškas žmogus, jeigu jį kažkas išmes, bet neišmes. Termovėjo produkcijos pakuotės labai gražios, tai padovanom tinka. Tiesiog net niekad net neužrišinai, kaspinėlį uždėsit ir iš karto paglūtę kišti. Ir dabar pabaigai dovanų nuo Vaito. Su Vaitas 15 procentų nuolaida visoms termovėjim neakcijiniams prekiams. Tai ačiū visiems, kurie perkat, ačiū visiems, kurie žiūrit, o dabar jau mums leidžia reklamą pabaigti mūsų iškast radinį. Kaklus jūs lankselį nulūžą. Pagavau. Man užčiapiai? Užčiapiau. Jo. Turim kažką. Čia trūksta dar dės priekė, ne? Jo. Dichlofosas, ne? Ne, čia reikia kast. Kažkas. Blet, jau čia švyno gabaliukas, žinok. Dėl to labai gražus garsas buvo. Arba tiesiog, ai ne, korkas irgi. Tai va, ta merės met, tie seni kamštukai, žiūrė metalą, tai padaryt, jie nešūdo. Jie yra tokie nervintis dalykai. Grinai rodo pinigą dažnį, dėl to tu gali pagalvoti, kad tai yra pinigas. Nes pirmai buvo, kad mes sakau su tėvo, kasiom, ai vėl kamštelis. Ai, bet kasam. Gal du ir iškasam. Ir dabar nebegalim praleisti, gali būti, kad dachai ar pinigų praleidom, taip žinai. Aha. Nes eidom, ai, tai kamštelis jau. Nu, reikia bent vieną pinigą rasim. Čia, tu rasim, yra visam mašinai, guli. Va, čia va, ant tų lapų yra. Eik tu, na, va. Kas čia yra? Čia yra cigarečių tas senas, tie pakeliai. Ir jie yra anksčiau, gal dabar daro, aš nežinia, labai žinau. Va, kad atėti iškasnės veipus jobanas. Tai čia va yra, žiūrėt, gal gražus dažnis jo. Tuoj, padėsim, kur yra tušė. Matai, joks lygus, jokio chaoso nėra. Dabar šiek rodos, kaip atrodo chaosas. Žiūrėt, kastavas, ne? Man joks chaosas žiūrės. Bet kai judintis iš vis, visai šakinėje, nes tu judinamas turi. O, pavyzdžiui, šito aliminio, jisai visiškai tiesi. Bet tai yra aliminis, tai šitas. Va, batą radau. Jau žiūrėk, ar esim to ir vokite kokį. Ne, batą aš nesimsiu, bet padėsim prie ažalą. Tikrai, ar persiaut batus man. Pasims gal kažkas. Nu. Auksas. Atkasam. Bliad. Gilzės, čia sprogmuo. Tu pažiūrėk, kai didumo. Čia pilnai susprogus, išsitaškis gilzė. Žiūrėk, reikia nutrinti, nesužinoti kokią gilzę, nes čia tikrai rašo, žinai. Ar tiesiog čia į vamzdį įkišo ir susprangdyną padarė pabaigūną. Nes nepanašu, kad čia būtų kokie skaičiukai gali. Bet čia taip toks, ai, bet žiūrėk, matai toks. Atrodo, kad būtų kaip CO2 buteliukai, ne? Ir dėdasi laužas susprangdintas. Pasidom prie ažalą, kai ateis, eis atgal pasims, nes dabar man toks agregatas, žinai. Ble, tai čia bus dujų buteliukas tiesiog paspildymui. Buvo įmestas į laužą ir sprogo. Na, kažką panašus ir galvoju. Ten prarta dirba, ant jos dirbas pavaišta. Prarta. A ne? Pasižiūrėsim, biškai išlysim, pasižiūrėsim, ar nesen tą kelias anksčio eido. O man tai čia kažkas bus, gali būti, kad bus kamštelis, bet tai, bet gali būti ir pinigai, čia keliukas būdavo, žinai. Cigarečių folį. A jo, nu čia vien cigarečių folį, nu tai aišku, logiškas čia, kur kitur išmest. Ką aš žinau, čia matai dirba prarta, čia gali kiaurai išėgai, čia jau pasižiūrė mane. Kažkoks didelis agregatas, žinok, šiandien gali būti. Ne, reiks į mišką, žinok, eit. Čia bus kieta labai. Ne, kasam čia gerai. Čia bliam, biškai tragedija. Lendam, žinai, kur ale kelias buvo senas irgi. Nu, čia ne tos metalas.
Va, varžtus. 17. Pasimum bus gerai, ratlankiam mūsų. Ratlankiam bus gerai, užsuksim. Nu, aš kaip suzoju, va čia keliukas reikia eit. Toks labiausiai panašus į kirtimą. Tai varam, turbūt varysim į Birningą, kur ten tipo visiškai tėvo gimtinė, žinai. Tai ten pažiūrėsim, ten dažniau razdavom. Bet pirmai būdavom bai svaikštinės ten tą figą erkį. Ir bombų. Ir bombų ten daug ir. Tai varam iki mašinos ir varysim. Šiaip dažniausiai kamštelį va, pinigai taip labai gražiai iškrenta. Žinai, taip, kas ir toks bumpt iš karto randi. Nesulypęs tarp grumstų būna, ne? Va. Senovinis? Kai, nu, ne, čia jau, o jau senas, žiūrėk, 1880. Kol kas seniausi radinį rado. Aš anksčiau galvojau, kad sins yra tiesiog mokslas. Bet žinai, aš vaikas būdau, kai gerdavau, net sunkiai sins prasdavai. Da girtas, kai vaikas esi sunki šis ant sangų, kol... Kada pirmą kartą prisigėrėt? Panu, kažkur ten buvo, kad tėvai nuvarė, kažkur ten tėvų... Kažkas buvo atsidežę molę, žinai. Blėt, reik paragauti, kai aš ant sangų geriam. Neskonu, bet reikia. Atsimenu, išgėrėm ant stiklinę. Šitą galą apsinešė. Atrodo, kad nejauti skausmą. Davai, trenk man į petį, trenki. O, juk tu nuoti, čia nejauti skausmą. Kažkas to. Nu, blėt, to, kad nors vieną pinigą, prašau. Labai gražus dažnį, žinau. Pinigas! Pagaliau! Aš susakau, man turim kas kiekvieną daiktą. Pagaliau pinigas. Lobių ieškojimas. Mums į naudą. Taip, žiūrėjom, koks prašau lietuviškas. Prašau. Bulėt, kol kas neįmanot, pažin, žinok. Dėk paležuvų. Dėk paležuvų kaip tabletė, ne? Nutilk. Nučilpti reikia. Bliama, galimai tek, žinok. Bet bijau, kad nebūtų rusiškas, tada, žinai, vėl tai bus nučiulpęs ruskiai, žinai. Du litai senoviniai. Yes! Na. Kodėl toks plonas? Centai bus. Tu nemadėjau, koks pas mane plonas ir tai lietuviškas. Pažiūrėk, man tai čia bus, čia paležuvių jau gavom atėti. Čia senoviniai du litai, žinok, smetoniški. Čia mes ką tik iškasėm, kokių, nenoriu čia per daug pasakyti, per daug, bet kokių 80 tūkstančių eurų. Čia atpirksi mašiną. Ar 2 centai čia? 2 centai, tik dar jau 2 centai manau čia. A, jo, ant litai žodėje nėra R dės, spėjau, ne? Ne. 2 centai bus. Ne, bet radam pinigą. Nusivalysim šitą dar. Gat ir nučiulipiau normaliai, bet vis tiek dar apie plavimą padaryt dar reikia. Kiekvienas mano išėjimas yra pacientas. Centas pacientas, tai žiūrėk, jeigu per metus gavim kiekvieną dieną išėjti 365 centai būtų. Kas 4 metus gautų 366. Chaosas. Žiūrėjom, jeigu greit kasas, tai iškasiu, jeigu ne, tai... Blėt, tai jau žiedas. Stabdžio trinkelis, tą stabdžio, ne? Mopedo būgininio. Čia kokias dėltas kokias, Rygos, aš žinau. Žiūrėt, ką užmačiu. Galų senelio. Nepanužu senelio galų. Čia jaučia kokia, ne? Čia karvės galva, ne? Nepanašai karvės galva? Panašu, žinok. Gerai, paležu įdėt, kad atpažinčiau, ne? O čia, gal ką nors pakuojam, dar žinai. Sakau, kad patikrinsim dažnius. Turim aliminę šmoto. Ir noriu pažiūrėti, kaip skiriasi monetas nuo kamštelio. Žiūrėjau, tai va, kamštelis yra senovinis ir naujoviškas kamštelis. Ir dabar 2 centus da turim. Aliminis. Kem 8, kreibė gražiai, žinai. Tada senovinis kamštelis. Arielkas, matai? Gražus dažnis tai. Žemai rašo, bet pa žemė jis šiek taip galnas. Naujas kamštelis. Labai gražus dažnis. Šiam šeš pinigas. Aukštas dažnis. Tikrai skiriasi, ne? Mhm. Bet 76. Nu jo. Pada. Jo žemė. Tikrai pinigas skiriasi, žinai. Bet kaip pažiūrėjom, būna pinigas būna va tokia labiau. Reikia smintą garsą. Toksai crispy sound labai, ne? Toksai atrodo, kad jausis įsegia. Važiuojam į Birdingą. Viskas, kitą savaitę ieškau, važiuosiu pirkti priekalą. Tai reiškia, jau pradėsim rimčiau dirbti prie metalo. Šiaip žiemą visai gerai, nežinai, užsikursim, bus šilta, išsimušim.
bus lėtesni video, nes žinai, ilgas darbas išmušti metalą. Nu taip, bet tai 30 minučių rodys, kaip muša metalą? 40 minučių rodys, kaip muša metalą. Gerai. Aš kai žiūriu, kai kitas kalvį daro, man tai žiauriai patinka, žinai. Nebus, kad taip ping, ping, bet nesiek pamuši, kaip iški. Ta, kalbi vėl, pamuši, žinai. Reklamą įkiši vieną. Reklamą įkiši. Ne, mes su Mantu padiskutavom, kad mes su Mantu, kai kurdom video, per anksti viskas mums tapo. Žiūrėkit, mūsų praimas buvo prieš kokius 5 metus, kur ten po 3-4 milijonus peržiūrų per mėnesį rindom. Ne, ne pat, nu, po 2-3 milijonus peržiūrų. Bet tuo metu mes už limoną peržiūrų gaudom kokių 500 dolerių, makščia būdo. Taip, jeigu štukę gaudau už reklamą, o ne už reklamą, iš pačių YouTube'as gaudau kokių 1000, jau būdavo blėdžiai bižnai. Nu, taip, gauni per mėnesį, tai už 2 limonus peržiūrų, taip, 1000 eurų gaudau. Ir būdavo blėma, kaip kietai, žinai, perkia kokius metalus, ten tanką darai, kokį 600 eurų išleidė. Tai gaunas, kad 400 profitėsi. Ir mums tada buvo zaibys, dabar taip po to už limoną peržiūrą gauni, nu gali gauti 4-6 tūkstančius eurų, žinai. Taip, už tiek, kiek mes anksčių peržiūrų rinkdom, mes dabar turėtume uždirbti kokių 12 tūkstančių eurų per mėnesį vien iš tiek, už kokių 2 milijonus peržiūrų. Tai įsivaizduok, kad tada, kai buvo mūsų primus, kai mūsų žiūrėjo ten papusę lemą už vieną video, žinai, būdavo, kad įkeli video ten, žinai, per dieną 200 tūkstančių peržiūrų, žinai, ką mes būtume nuveikę, kiek būtume daug nuveikę su tiek pinigų tuo metu, žinai, nes taip, žinai, kai esi prime, žinai, ir tu gauni didžiulius pinigus tuo metu, da, kai esi alkana, žinai, taip, blečiai, nori tą, tai ten būtum iš vis kepius tos, aš nesuvokiu, kad būtų, žinai, nereikėtų skaičiuoti pinigų, žinai, tu tiesiog kurtum, žinai, ten pažmučius tiek tankų prisidaręs, na, tipo. Šiaip mes esam daug nukentėję nuo YouTube'es taisyklių naujų visokių. Taip, nebegaliu būti tas, kris, kur senasis vaidas, nu neįmanom, taip būt, žinai, taip, tiesiog kanalą užblokuot gali. Taip, jeigu ten kažką įdedi su ugnim, ar ginklą įdedi, ar kažką ten pavojingiau, ale kažką padarai, žinai, viskas prašo tai visi ištrinti. Nu ką, mėginam čia, žiūrėt, kažkaip yra. Duai. Blet, kamštelis, jo, mas, kodėl, taip, mums. Kai nemalonu, kai jau noriu jau baigtas neimusius, dabar dar kamštelis pradėti, nes, taip, centai į mūsų kol kas yra pikas, sakyčiau, ne? Tas cent, du cent. Tai namo grįšim, dar jį nusiplausim, nusišveisim, biškį su dantų šipetėliu. Švynas? Šiaip sunkus labai. Jaučiasi, toks, čia tik ne aliminis, nes matai, jaučiasi. Tikrai švynas. Ne, reiks ką, žinok, čia visai gražus signalai, ne? Bet čia, jeigu daugiau rasim švyną, tai nekasiosim, nes čia gali būti, kad tiesiog toje tai švynų lydė. Dar daugiau švyno. Bliat, gilzė. Nu jau prasideda tėvo sakyti bombos dariniai jau. Čia jau gilzė. Čia jau gilzė, arba irgi dujas. Tuo išpurtam. Įsidėsiu kišenę, namie išsiaiškinsim kažką. Reiks iš tikrųjų neužilgą ir lėk, nes mums tamsų bus po to. Žiūrim, kas čia. Žiedas jaučiu nulincūgą. Nu, na, nu bent jau vieną pinigą radom, bliam, tai žinai, čia tikrai jau įdomu buvo. Buvo verta, ne? Buvo verta važiuoti 103 kilo iš Vilniaus ir surasti 2 centus miške. Kas nevažiavo, tas nerado. Mes, reiškia, visai daugiau pasidarėm. Kažkas visai važiavo į Panevėžio pusę dažnai. Ai. Ir sakys, bliat, neva, neradau. O mes kaip tik važiavom. Mes su 2 centais dar grįšim. 2 centais kišė. Pan dar ant dviejų graži dalinas. Tas takelis čia išvaikštytas. Tai išjungiu programą. Važiuojam link namų, parodysim, ką iškasim šiandien. Čia žmonės, kurie žino, žinai, jie gal atpažinti. Taip, ne, nes šiuo matytųsi, kad yra skaičiukai. Ar čia gilizė ar ne gilizė, žinai, iš vis. Šia irgi identiškai. Nieko nėra parašyta. Folija. Kamšteliai. Čia tai tikrai švynas. Taip gražiai lankstas. Švyno gabalas. Bitunėlė kažkokia. Man labai matytas yra, gal kažkokia daiktai galvoji. Čia gal gaisinė gesintuvo. Ne, panašu. Labai panašu į gesintuvo. Aliminis. Du centai. Kritas įnišų padėlį vandens.
Restauruojit manetas, jeigu reikia atvežkit padarys. Tai tiek, kiek man pavyko. Matau Vytį. Lietuva pačioj. Nu, logiška. Uodega nuleista. Du centai. Labai nesimato, bet kažkiek masa. Aš manau, paliksiu vandenį va čia va. Tegul mirksta ir kažkada jis atvirk, žinai, ir geriau matys. Tai manau, kad šiandien tiek, ne? Jeigu patiko, paspauskite laiko, nes visiškai nuo laiko priklausys, ar mes taisim toliau, žinai, nes ne pinigai rūpi, mums laiką rūpi. Paspauskite laiką, parašykite komentarą, parašykite teigiamą komentarą, pasidalinkite draugam ir jau susitiksim kitame video. Biškai jau buvom nustoję filmuoti, bet galbūt čia nežinau, kad įdėsi, bet atvažinom monetą, kaip ir sakė, molyvinės nebūdavo, pasirodo, kad čia radom 1936 metų tarpų, kurią lietuvišką monetą. Yra 2 centų, jinai yra iškaldinta Kaune, buvo iškaldinta 36 metais išleidimas, Radijos Kaunas Lietuva. Čia yra reiškis geriausia, ką mes kol kas radom. Aš įdėsim šonę nuotrauką, kaip atrodo iš tikrųjų. Kol kas geros kokybės, kaino jo yra 15 eurų. Va taip, ne 2 centus radome, 15 eurų. Aišku, mes jie neparduosim štiek, žinai. Prieš sakau, čia nėra jokių kontūrų, žinai. Pas mus labai labai mažai matosi. Matosi, kad tai 2 centai, matosi kukurūzo vainikas aplinkai, kad eina, kaip ir rašo, kad čia yra šašo. Valstybės herbas Vytis, žemiau jo užrašas Lietuva, reversas, monetas centre pavaizduotas nominalas 2 centų, o jam iš šono nukaldinti metai kairėje 19, dešinėje 36, o aplinkai iškaldintas stilizuotas avižų vainikas. Tai pas mus ne kukurūzai pasirodo, avižų vainikas. Tai taip ir yra, žinai. Nominalas skaičius užrašas centų. 2 centų apie. Tai va pagaliau kažką smagaus radom. 5 centą kainuoja 18 eurų. 20 centų kainavo 17 eurų. Yes, nice. Reiškia, miškas turtingas centų. Ir galėsim daugiau su IT ieškoti.